Netu vienas kelyje. Vairuodami laikykimės ne tik saugaus eismo, bet ir žmogiškumo taisyklių. Svarbios ir įdomios naujienos bei aktualios sėdintiems už vairo ir einantiems šalia kelio. Kiekvieną darbo dieną nuo 16 valandos linkime visiems gero kelio. Man patinka vairuoti su FM 99. Studijoje prie mikrofono Vytautas Garbenčius. Važiuokite saugiai, būkite matomi ir patys, žinoma, matykite. Na, o transporto priemonių keliuose yra įvairiausių ir kai kurios traukia akį. Kai kurios traukia akį, nes yra žėrinčiai gražios, kai kurios traukia akį, nes jau seniai lankėsi, pavyzdžiui, plovykloje, tai įvairiai mes pastebime ir atkreipiame dėmesį į tas transporto priemonės, kurios rieda, o galbūt ir stovi kažkur šalikelyje. Apie šiandien mes kalbėsime apie automobilių poliravimą. Greičiausiai visi apie tai esat girdėję, bet ar visi teisingai tą poliravimą suprantame? Tai mes apie tai kalbėsime su automobilių poliruotoju Dainiumi Gramausku. Labą dieną. Labą dieną. Gerbiamas Dainiau, tai sakykit, kas tas poliravimas yra? Ar čia, kai nuvažiuoji į degalinę, kur yra plovykla, ir sakai, man su poliravimu, jau čia skaitosi, kad automobilis nupoliruotas? Tikrai ne. Negalima šitas metas, kad nupoliruotas. Čia yra kruopštaus darbo, kruopščiai reikia įdėti viską, kad mašina blizgėtų ir įbrėžimai, nes kolonėlės aš abejoju ir ten tokius dalykus atlieka. Poliravimas ar ne, kaip suprantu, tas tikrasis poliravimas, jisai ne tai, kad nuplauna paviršiuje esančius nešvarumus, bet jūs kaip paminėjote, ar ne, įbrėžimai, jeigu yra atliekamas tas teisingas, tas tikrasis poliravimas, tai galima tam tikrus pažeidimus, įbrėžimus, ar ne, juos pašalinti ant transporto priemonės. Taip, būtent galima pašalinti poliravimo būdą. Sakykit, o galima poliruoti, tik tais kažkokią detalę, bet galima, aišku, aš tikiu, bet greičiausiai tai iš karto labai bus pastebima, todėl visada geriausia yra poliruoti visą transporto priemonę. Taip, būtent visą transporto priemonę, nes tada mašina vienodai atrodo, vienodai blizga. Sakykit, kam reikalingas tas poliravimas? Vis dėlto, mes pasakėm, aišku, yra ar ne įbrėžimas, galima jį panaikinti. Tai kam jūsų akim, būtent žiūrint, kam reikia to poliravimo transporto priemonėje, kodėl reikėtų jį daryti tą poliravimą? Tai esmė tame, kad ir įbrėžimai ir spalva atnaujina, ir plus po žiemos visos apnašos, druskos, tai yra druskos, smalos, nusipoliruoja. Ir apsauga tokia užsideda papildoma ant automobilio viso. Vadinasi, ar ne, galima sakyti, kad su poliravimu savotiškai uždedamas yra, toks, kaip čia pas dabar sako, ten yra visokios nanodalelės, kuriomis yra padengiama transporto priemonė, jos būtent kėbulas, tai poliravimas tą, ar ne, irgi suteikia? Taip, suteikia. Tam tikrą apsaugą nuo visokių oro sąlygų, ta prasme, nuo druskų ir nuo smalų. Tai automobilis kitaip visai kitaip atrodo. Kad atrodo kitaip, tai čia, manau, visi tikrai sutiks, nes kartais susidaro įspūdis po poliravimo, kad transporto priemonė yra ką tik tais išridėjusi iš automobilių salono. Sakykit, kaip dažnai reikia daryti poliravimą, kaip dažnai poliruoti transporto priemonę? Į metus vieną kartą, į metus du kartus, ar gal yra netgi taip, kad negalima labai dažnai to daryti? Šiaip rekomenduojama yra į metus du kartus, tai yra rudenį, prieš žiemą, tai tada, kaip minėjau, pasidengia poliravimo pasos, apsauga, o tada pavasarį reikia tada poliruoti, tai nusipoliruoja visos tos apnašos druskos ir apsaugo daug labiau automobilį nuo korozijos. Aha. O sakykit, ar yra skirtumas, ar transporto priemonė yra, imkim, metų, dviejų metų senumo, ar dešimties metų senumo, ar čia yra skirtumas poliruojant?
Tai čia skirtumo jokio kaip ir nėra, nes lakas, nu, skirtumo jokio nėra, nes ar nauja, ar sena. Tai ją irgi reikia prižiūrėti, ar jinai sena bus, senas automobilis yra naujas, vienodai reikia prižiūrėti. O poliravimas, ar ne, aš kaip suprantu, yra netgi daromas tada, kai, pavyzdžiui, transporto priemonė, na, pateko eismo įvykį ir ten keitėm sparną, nežinau, durelės irgi nudažoma ir po dažymo irgi reikia visada poliruoti. Taip, būtinai reikia poliruoti, nes tada, kai po dažymo būna automobilis, dareskant, nu, detalė kokia ir dvi dažyta, tai jinai blizga vienai po, o kur nedažyta detalės, jos atrodo, kad net ir spalvos kartais. Ir, nu, tai reikia suvienodyti su automobilį, kad jisai vienodai blizgėtų. Gerai, o dabar esminis klausimas, gerbiamas Dainiaus, sakykit, ar nupoliruoti transporto priemonę gali kiekvienas savininkas? Na, aš va turiu automobilį, nuvažiavau ten į kokį prekybos centrą, ten yra įvairiausių įrenginių įnagių, nusipirkau ir jau galiu eiti poliruoti, ten nusipirkęs, nežinau, kažkokio skyšio, galima dabar ir ten iš užsienio, iš įvairiausių portalų parsisiųsti, yra daug, daug. Ar tas efektas bus toks, kokio mes tikimės? Na tikrai ne, tai čia reikia įdirbio, ir metų reikia, ne vienų metų įdirbio, kad būtent pasiekti tą teigiamą rezultatą, kad mašina atrodo gražiai. Šiaip ne kiekvienas gali tokį darbą. O priemonės yra irgi, ar ne, tam tikros, jos yra svarbu, na, jūs paminėjote, ar ne, dabar, kaip suprantu, atsiranda tos technologijos, kurios padeda padengti transporto priemonę, būtent, na, prieš žiemą nuo druskų apsaugant, tai irgi yra svarbu, ar ne, ką naudoja, kokias priemonės poliruotojai. Tai, yra šiaip profesionalios medžiagos, ne tos, iš kur jūs paminėjote, iš parduotuvių ir ten maksimum ir panašiai, bet, nu, reikia profesionalių medžiagų, norint išgauti ir tą visą kokybę automobilio, ir kad jisai gražiai, kad jis atrodytų ne mėnesį gražus, bet atrodytų, kad ir metus ir du, kaip savininkas prižiūrės automobilį. O tiesa, sakykit, yra kartais sakoma, jog kai automobilis yra nupoliruotas, jo netgi degalų sąnaudos, na, skelbiama, kad sumažėja, nes neva ir pasipriešinimas, na, vėjo būna daug mažesnis. Žinoma, šitas sumažėjimas galbūt yra ten gramais ar kažkaip, bet vis tiek yra į pliusą, ne į minusą. Tai be abejo, yra, kad taip, nes kur automobilis nupoliruotas ir nupoliruotas, tai yra tai skirtumas, kad sumažėja kurios sąnaudos. Ne daug, bet kažkiek sumažėja. O sakykit, dar koks yra pliusas, tai ar ne, yra ne tik tais, kaip sakote, nuo ten druskų, arba pašalinti būtent kaip tik tas druskas pavasarį, tai prižiūrėjimas pats transporto priemonės, plovykloje po to apsilankymai, jie būna daug kokybiškesni po poliravimo, ar galim taip sakyti? Taip, kokybiškesni būna, ir automobilis, ir blizgas, ir nuplausiu. O sakykit, kas yra, dar yra tekę man girdėti, kad yra lempų poliravimas. Ką tai duoda, ar čia irgi dėl grožio, ar tiesiog duoda skaidrumą, ir ar apsitai, kaip tai visai yra daroma ir kodėl daroma? Taip, tai plius, kai lempą susipoliruoja, tai, kaip jūs paminėjot, duoda ir apšvietimas geresnis būna važiuojant, ir matomumas geriau, ta prasme, kad matyti geriau važiuojant. O žibintai kartais tenka matyti, kad transporto priemonių žibintai tokie būna, na, tarsi, kaip čia nežinau, net pasakyti, tokie, na, apsinešę, taip gelsvi, tai čia poliravimo būtent metodų galima, ar ne, juos atgaivinti, tą skaidrumą suteikti. Taip, būtent, galima tai padaryti. Na ką, belieka tik tais visiems, aišku, pasirūpinti savo transporto priemonę. Ir jūs pats laikotės būtent to skaičiaus 2 kartų per metus? Taip, laikausi. Aha, na va, vadinasi, jūs nesate ta išimtis, kaip ten sakoma, batsiuvys be batų. Tad belieka tik tais pakviesti visus mūsų klausytojus irgi būti atsakingais vairuotojais ir savo transporto priemonę mylėti, ją rūpintis. Na, o šį kartą noriu padėkoti jums už pokalbį ir palinkėti, kad mūsų gatvėse važinėtų kuo daugiau prižiūrėtų transporto priemonių. O jūs pats taip būna, kad važiuojate, arba, pavyzdžiui, prekybos centro aikštelėje pamatote kokią transporto priemonę ir taip pagalvojate, dieve, va šitą transporto priemonę, na, kaip reikėtų būtinai ją nupoliruoti ir ji visiškai kitaip žiūrėtųsi? Ar kliūva akis? Tai be abejo, kad kliūva.
Būna, ar ne? Kad negali praeiti ir galvoji, na tikrai čia šeimininkas yra labai labai apleidęs šitą transporto priemonę. Ačiū Jums už pokalbį. Viso gero. Mes kalbėjome su poliruotoju Dainiu Gramausku. Kągi, gerbėmiai, kaip girdėjote, poliravimas gali ne tik tais jūsų transporto priemonės spalvą atgaivinti, bet ir netgi kuro sąnaudas pasirodo šiek tiek sumažinti. Ne tu vienas kelyje.